14 dalis. Kontempliacijos vaisiai. Švento kryžiaus Jonas taip sako: tas truputis, kurį Dievas nuveikė sieloje, jos šventame neveiklume ir vienumoje yra neįkainojamas gėris, didesnis nei kad kartais pati siela ar jos vadovas pajėgia numanyti. Ir nors ne visada įmanoma tai aiškiai suvokti, laikui bėgant prašvietės. Tokia tylaus bendravimo ir kontempliacijos palaima įsispaudžia sieloje ir yra slapčiausi šventosios dvasios patepimai. Ir todėl patys stabiliausi. Jie slapčia pripildo sielą dvasinių turtų, dovanų bei malonių. Ir kadangi jas dovanoja Dievas, jis daro tai kaip Dievas. Dievas yra vienintelis veikėjas dosniam Dievo įsimylėjusiam žmogui. Patinka daryti daugelį dalykų dėl Dievo. Darbuodamasis dėl Dievo karalystės, sukuria stulbinantį dvasinį montažą. Tai leidžia jam dalintis su Dievu jo kaip pagrindinė veikėjo vieta. Tai žmogui taip pat patinka. Kontempliacijos naktyje tiesos dvasia pradeda griauti šį pamaldų montažą. Kontemplatyvusis vis aiškiau jaučia savo nepajėgumą, vargingumą, savo niekumą. Kartu su psalmininku jis mato, kad jei viešpats namo nestato, veltui statytojas vargsta. Išmoksta leisti Dievui būti Dievu visose jo gyvenimo srityse. Jei galės, jis ir toliau darbuosis su tuo pačiu atsidavimu, bet neužstodamas Dievo savo šešėliu ir neieškodamas savo darbo rezultatų, abejingas sėkmei ir žlugimui. Beje, Dievas niekada nežlunga. Antra, kristocentrizmas. Iš prigimties visi žmonės esame egocentriški. Ego labai moka išsilaikyti pagrindinėje vietoje, netgi tuomet, kai pamaldžiai gyvename. Tiesa, kad nėra tokios valios jėgos, kuri jį nustumtų. Būtina, kad tiesiogiai įsikištų dvasia. Tai primena didis apaštalas Paulius Korinto charizmatams. Ne vienas negali ištarti, Jėzus yra viešpats, jei šventoji dvasia jo nepaskatina. Dvasiai pavesta džiugi užduotis, nors kartais ją apsunkiname. Pasodinti Jėzų į mūsų gyvenimo sostą, jei taip pat patikėta mus įvesti į šventyklą, giliai širdyje, kur yra Jėzaus mokytojo katedra, kad padarytų jautresnę mūsų vidinę klausą jo žinios suvokimui. Trečia, meilė tiesai. Tas žodis tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų, pilnas malonės ir tiesos. Paniręs į šventą Dievo tylą, kontemplatyvusis klausosi šio paslaptingo žodžio, turinčio savo katedrą mūsų širdyje. Apšviestas dvasios suvokia tiesą, kuri pranoksta žmogišką įprotą, supranta, kad tiesa be galo didesnė už visą žmogišką ar angelišką įprotą. Jos negalima suvokti, tačiau ją galima skonėtis. Skonėjantis ją, ji apšviečia dvasią ir mus maitina Dievo gyvenimu. Kontemplatyvusis žino, kad tiesai nereikia ją ginančių nugalėtojų.
ji visada liks tiesa, tad negaišta laiko ginčams, bet plačiai dalinasi savo tiesos viziją. Dalijantis su kitais, ji vis labiau apšviečia. Ketvirta. Meilė dieviškai valiai. Pasinėrus į šventą dievų tylą, išsiplečia siela ir žmogus atranda savo viduje dievų karalystę. Te ateinė tavo karalystė, te būnė tavo valia. Atradus karalystę savo viduje, auga absoliuti besąlygiška meilė karaliaus ir viešpaties, kuris taip pat yra mūsų tėvas ir motina valia. Šventoji Teresė sielą suvokia kitų būdų, visai nepanašių į supratimą per pojūčius, kad dabar yra labai arti savojo Dievo ir nedaug bereikia, kad jį taptų juo, su juo viena. Čia valia yra belaisvė. Ir jei šioje būsenoje būtų įmanoma patirti sielvartą, tai jis kiltų iš suvokimo, kad valiai vėl teks atgauti savoje laisvę. Protas nenori užsiimti daugiau niekuo kitu, o atmintis neturi jokio noro darbuotis dėl ko nors kito. Siela supranta, kad tai reikia tik vieno, o visa kita jie tik blaško. Kūnas nenori judėti, kad neprarastų ramybės. Kalbėjimas, kančia, vien tėvė mūsų maldai reikia valandos. Ji pilyje greta savojo karaliaus ir regi, kad jis jau čia pradeda dovanoti savo karalystę. Penkta. Tad pašventina, nes veda į vienybę su šventuoju. Švento kryžiaus Jonas sako, šio meilingo tamsos pažinimo dėka Dievas susijungia su siela, didingu ir dievišku mastu. Šis tamsus meilingas pažinimas tai yra tikėjimas šiame gyvenime, tam tikra prasme pasitarnauja dieviškai vienybei. Taip, kaip būsimajame, aiškiam dievų regėjimui pasitarnauja garbės šviesa. Kontempliacija nėra siekiamas tikslas. Tai kelias į vienybę su dievu. Kaip upės teka į jūrą, taip kontempliacija neša į meilės vandenyną. Tai yra į dievą. Į žmonijos egzistencijos ištakas ir tikslą. Dievas be galo paprastas. Nėra skirtumo tarp dievo valios ir dievo būties. Tad kiekvieną kartą, kai priimame dievo valią, ar ji būtų maloni ar daug kainuojanti, priimame dievą vis labiau pripildami dievu. Šventumo esencija tai vienybė su šventuoju. Mylėti dievą kontempliacijoje bręsta tyra ir stipri beribė meilė, drauge su teologiniu tikėjimu bei viltimi. Toks meilės įsiliepsnojimas pradžioje beveik nejaučiamas, tiesa. Vis labiau apima sielą, nors ji nežino nei kaip, nei iš kur atsirado ši meilės trauka. Kontempliacija yra meilės mokslas, įlietas dievo meilės suvokimas, kuris apšviečia ir žadina sielos meilę, keldamas ją žingsnis po žingsnio prie Dievo, nes tik meilė sujungia ir suvienyje sielą su Dievu. Pati Dievo meilė kartais sukelia skausmą, dėl to, kad nemyli ir netarnauji Dievui, kaip jis to vertas. Septinta. Apvalo. Kontempliacijoje glūdi dvi versmės. Kai nauja šviesa yra sutelkta į Dievą, išgyvename džiaugsmą. Kuomet sutelkta į besimeldžiančiojo vargingumo bedugnę, tampa be galo skausminga, nors drauge ir be galo naudinga. Vargingumas tampa dieviško galestingumo meilės ugnies prakuromis, kadangi ši dieviška kontempliacija turi daug kilniausių tobulybių, o jas priimantis sielą pilna žemiausių blogybių,
ji išgyvena skausmą ir kančią. Šventoji Teresė sako, ši ugnis, kaip atrodo, nužengia iš aukštybių, iš tikros Dievo meilės, kuris sunaikina seną žmogų su jo klaidomis, drugnumu ir vargingumu. Ir kaip feniksas iš pelenų pakyla kitas žmogus. Taip siela tampa kitokia. Apvalymo skausmas žymiai lengviau pakeliamas, kuomet suprantama, kad ego yra daugiau, ne daugiau, nei šešėlis. Jis nėra tikrojo aš sukurto Dievo integrali dalis. Žmogus savęs nepakaltina. 8. Teologinių dorybių išgryninimas ir augimas. Tiek į gyvenimą, tiek į dorybės galime žvelgti iš mūsų perspektyvos arba iš Dievo perspektyvos. Kontempliacija leidžia jas pažvelgti ir išgyventi Dievo perspektyvoje. Tai tarsi Dievo ištiestos mums rankos mus sučiumpa pakilėje ir sujungia su savimi. 9. Tikras nuolankumas – dvasinis neturtas. Nuolankus yra tas, kuris slepiasi savo niekume ir leidžia veikti Dievui. Dievas įsimylėdamas sielą nežiūri į jos didingumą, bet į nuolankumo didumą. 10. Neprisirišimas prie pasaulio gerybių. Šventoji Teresė sako, paragavusi Dievo malonumų sielą, mato, kad pasaulio malonumai tai yra šiukšlės. To pasekmė didesnė dvasios laisvė. Ir 11. Meilė ir artimo vertinimas. Neapsistoja prie išoriškumo. Nujaučia kiekvieno žmogaus būties didumą. Dar daugiau. Pradeda suvokti vienybės liepinį, dėl ko Kristus meldėsi.